Aš Miškinis, čia slapyvardis. Miškinis irgi. O jūs gal irgi Miškinis? Aš Laukinis. Laukinis. Visi vienos giminės vieno kraujo. Taip. Na ir ką manote šioje arenoje Kauno? Kas čia šiandien dėsis? O šiandien čia bus labai daug emocijų, ypač tribūnuose. Ir aš galvoju, kad čia tokios rungtynės, kurias mes privalome laimėti. Tiesiog būtų labai apmaudu, nes jeigu laimėtume, tai duotų komandai kažkokį užtikrintumą. Na, bet gal nereikia daryti to spaudimo, privalome laimėti. Aš nedarau spaudimo, jie negirdi, ką aš galvoju ir nežino. A, teisingai. Bet aš širdį atrokštu, kad taip būtų. Na, mes visi to tikime ir tikrai pergalių jau reikia pergalių. Reikia pergalių. Na, o ką mano kitas Miškinis? O aš galvoju taip. Labai gerai, kad mes pralaimėjom Maskvoje Rusijai, labai gerai, kad mes pralaimėjom Madride Ispanijai, nes grįžę mūsų vyrai šitaip stengiasi, šitaip treniravo ir, man atrodo, viską jie permasti, kas buvo gerai ir kas blogai. Ir šiandieną bus labai, labai įtempta kova. Ir visiškai vėl nesvarbu, kas laimės. Aš labai noriu, kad laimėtų žalia, balta, balta, žalia. Bet, na, jeigu ir pralaimės, svarbu, mes čempionatą pradėsim Panevėžy gerai. Ir paskui finalas su Lietuva čia vėl 15 tūkstančių, tai jau ne vienas žiūrovas žaidėjai atstoja, o 15 tūkstančių jau du žiūrovai, vadinasi, 7 žais prieš 5 finale aikštelėje. Gerai, jeigu Lietuvai uždedam pliusiuką, kiek tas plius taškų? Šiandien? Taip. 5. O, sunku pasakyti. 5. Nu, tai aš irgi galvoju, kad bus nedaugiau. Nedaugiau? Nedaugiau. O vaikai, jaunimas, sako, 25 ir dar nedaugiau gal. Ne, taip nebūtų.